Šiandien laidoje jūs matysite. Mes važiuosime į Meksiką ir aš gimdysiu namuose. Kaip vyras palaikė tavo tokį sprendimą? Sako, niekur iš Čikagos nesikraustysiu, sako. Taigi pavojai, taigi čia tas, taigi čia lygos. Vienam trūko lūpa ir reikėjo važiuoti į ligoninę siūti. Aš tai net verkiu, man kiek, Tavo vaikai neina į tradicinę mokyklą. Palankom sportus ir pasimokinam ir mokinamės iš aplinkinių ir muziejų. Nematau, kad mano vaikai, pavyzdžiui, dabar galėtų eiti į mokyklą. Tai grįžti į Ameriką jau griežtai. Grinai susikrovėm lagaminus ir išvarėm. Mes aplankėm 28 šalis. Ką reikia veikti, kad turėti tiek pinigų keliauti? Labukas, norėčiau tau padėkoti, kad sutikai sudalyvauti pas mane pokalbėje. Man iš tikrųjų yra labai didelė garbė, nes esi, sakau, vienas iš tokių žmonių, kur aš tikrai žaviuosi ir man esi labai didelis įkvėpimas, būtent keliaujant su vaikais. Nes aš, kad ir važiuoju kažkur su vaikais, man yra taip sunku ir atrodo, tai nuo ko pradėti? Galbūt pradžiai prisistatyk, kas tokia esi, kad mūsų žiūrovai suprastų. Na, aš esu Jurga, 3 vaikų mama, mes keliaujam jau 3 metai, aš tai ilgai galvoju apie keliones iš tikrųjų, mano vyras nelabai, bet vis dėlto nusprendėm prieš 3 metus viską parduoti ir iškeliauti su vaikais. Mes jau tą darome 3 metai, vasaras leidžiam Lietuvoje, dabar atvažiavome į Ameriką biškį ir keliausim toliau. Mes jau pažįstame, mes esame apie 10 metų, žinai. Tai nežinau, turbūt pastebėjai ir anksčiau buvau tokia biškai nuprotėjus, kad man kažkaip norėjosi daugiau kažko iš gyvenimo. Ir niekada negalvojau, nenorėjau, kad vaikai augtų ant asfalto, čia kaip Amerikoje supranti. Norėjau kažko daugiau iš gyvenimo ir norėjau jiem daugiau parodyti visko. Tai va, mano mama iš tikrųjų, kai aš buvau paauglė, pasimdavo mane į keliones. Tai man kažkaip prasidėjo tos kelionės gal nuo paauglystės ir pati norėjau parodyti savo vaikam visą tą. Tai aš kaip suprantu, tu ir buvai jūsų šeimoje ta kelionių iniciatorė. O kaip vyrai, nežinai, tie vyrai dažnai būna stabdžiai. Aš, pavyzdžiui, pati matau, sugalvoju kažką, tai jisai pasakys 10 priežasčių, dėl ko to nedaryti. Aš kažkada užsimindavau apie tokį gyvenimo būdą, tą world schoolinimą, kaip jisai vadinasi. Jisai man, ta prasme, visą laiką, eik tu, kur tu? Aš tai, sako, niekur iš Čikagos nesikraustysiu, sako. Sakydavo jis man taip, mano čia tėvai, mano sesė, mano draugai, sako, kur tu važiuosi? Ta prasme, jam, aš kažkaip, daugiau nebeklausdavo jau po to, kai taip sakydavo, bet kažkaip tai buvo mes Lietuvoje su vaikais, o jisai buvo čia Amerikoje, jisai darė remontus name. Buvom nusipirkę kaip tik namą jau 2 metai, tai darė remontus, kažkaip man parašė, žinai ką, sako, davai parduodam, sako, ir varom. Aš buvau labai nustebęs, nes aš visą laiką turėjau šitą savo svajonę mintyse, pavyzdžiui, visą laiką pas mane ant screensaverio, ant telefono visą laiką buvo, pavyzdžiui, Belizė, kur tai yra didžioji mėlynoji skylė, kaip The Great Blue Hole. Ir gal 2 metus buvo. Ir mes iš tikrųjų pirmos kelionės metu į Meksiką, Gvatemalą ir Belizę grinai ir nuvarėm į tą Great Blue Hole, ta prasme, aplankyti. Tai man buvo wow, nes aš buvau visai pamiršus apie tai. Tai va. Tai kai mano vyras paskambino ar parašė ten, ta prasme, kad jo parduodam, tai mes kitos vasaros pradžioje pardavėm, suremontavom namą, aišku, negavom pagyventi su remontuotam name, pardavėm namą ir grinai susikrovėm lagaminus ir išvarėm, nusipirko mašiną ir išvarėm į Meksiką. Tai pirma kelionė ir buvo į Meksiką. Po Meksiką apie 1,5 metų mes keliavom su mašina. Išilgai ir iš kairės į dešinę ir iš viršaus į apačią Meksiką išlankėm. Važiavom į Gvatemalą, į Belizę, ta prasme, ir po to grįžom, važiavom į Europą ir į Aziją. Dar ką norėjau pasakyti iš tikrųjų. 2019 metais, atsimenu, tai jam padėjo nupirkti dovanų kelionę į Kubą. Aha. Aš buvau Lietuvoje su vaikais irgi. Ir jisai žino, kad man labai Kuba patinka ir tam buvo mano svajonė aplankyti ją. Ir tu, man atrodo, padėjai jam užsakyti bilietus į Kubą. Jo, ten kažkas. Tai va. Tai ir aš atsimenu, per mano gimtadienį atėjo, kurjeris, kur gėlės atneša, ta prasme, ir tą voką su tais bilietais į Kubą. Ir mes po 2 mėnesių išvažiavome į Kubą. Tai būtent ta kelionė į Kubą, manau, labai didelį indėlį padarė jam, dėl tų kelionių, kad jis pamatė, kokio yra nuostabaus grožio šalys, ta prasme, kiek galime visokių įdomių patirčių turėti ir panašiai. Tikrai, nes Kuba tai buvo wow visiems.
Žinau, kad tavo vienas vaikas yra gimęs Meksikoje ir visiškai kitokiu būdu, negu mes esame įpratę girdėti, ne ligoninė. Gal gali papasakoti būtent, kaip nusprendėjai, kaip, iš viso atrodo, atvažiuoji į kitą šalį, į nežinomybę. Nuo ko čia viskas prasidėjo ir kaip sugalvojai? Mes jau Meksikoje buvom buvę ir mes pažinojom žmonių. Ir kai mes sužinojom iš po Meksikos grįžę į Lietuvą, netikėtai buvo šokas iš tikrųjų, kad laukiamės, ta prasme. Ir aš iš karto sakiau, mes važiuosime į Meksiką ir aš gimdysiu namuose. Viskas. Nes mano pirmi 2 vaikai buvo skatinti ligoninėje, ta prasme, nebuvo jokių komplikacijų, nieko, bet aš tiesiog, nebenorėjau nei ligoninių, nei tų intervencijų, nieko, nes ta prasme, kaip skatino tenai, ta prasme, ar ten veikla nevyksta, ar vyksta, ta prasme, ten po to visokių dar papildomų vaistų po to reikia. Aš tiesiog nebenorėjau to. Ir sakiau, jeigu aš jausiuosi gerai, aš tiesiog pas daktarus nebeisiu ir susirasiu pribuvėją, dulą ir gimdysiu namuos. Tai va, mes išvažiavom į Meksiką, kaip jau man buvo 5,5 mėnesio, gal man atrodo. Jo, ir per mėnesį laiko susiradau savo pribuvėją ir dulą. Iš tikrųjų labai faina. Ir dabar dar bendraujame su ja, iš tikrųjų tokia labai faina. Jauna, iš tikrųjų labai netikėtai buvo jauna, nes visai, kad nori, kad labai su patirtimgi būtų ir taip. Bet jinai buvo tiesiog atitiko mano lūkesčius, gal labai gerai suklikino viskas. Tai va, tai susiradau tą savo pribuvėją ir dulą ir 6,5 mėnesio man buvo. Ir viskas. Ir viskas buvo gerai, jaučiausi puikiai, pas jokius daktarus neėjau ir atėjo ta diena, kaip aš pagimdžiau namuose. O kaip vyras palaikė tavo tokį sprendimą? Buvo labai įsigandęs. Ne, viskas buvo labai gerai. Aš žinojau, kaip viskas vyks iš tikrųjų, nes aš visą laiką įsivaizdavau, kaip viskas vyks ir viskas vyko taip, kaip įsivaizdavau. Tai čia tos vizualizacijos jėga yra. Plus aš pasidariau savo afirmacijų korteles dėl pozityvaus to nėštumo, gimdymo ir man buvo grinai nes reikėjo man perprogramuoti savo smegenis, nes kadangi aš pirmus 2 vaikus gimdžiau ligoninėje, viskas yra baimiai, strese, visi bijo, kad blogiausių dalykų neatsitiktų, žinai. Tai mums viskas tas emocinis įspaudas lieka ir mes, pavyzdžiui, po to vis tiek ta baimė išlieka. Tai aš dėl to, pavyzdžiui, dariausi tas afirmacijos korteles, grinai, kad, perprogramuot savo smegeninę. Tai dariau, skaičiau šias ryte ir vakare ir tiesiog aš jokios baimės nejaučiau, absoliučiai. Atėjo ta diena, aš žinojau, kad šiandien tas įvyks, mes dar vaikščiom labai daug, iš tikrųjų buvo sausio 31. Ir mes su vyru dar visą dieną vaikščiom ir aš žinau, kad tą dieną viskas jau galvoju bus, bet aš visiškai nebijoju, nes aš žinau, kaip tas bus ir buvo taip, kaip įsivaizdavau, grinai, kad vidury kambario, kad baseino nespės pripilti, kad viskas lengvai, greitai ir be komplikacijų, nes aš grinai save buvau įtikinus su savo to afirmacijų kortelė. Aš manau, kad labai padėjo man tos. Tai jeigu būtų 4 vaikas, tai tikrai turbūt vienareikšmiškai būtų. Ir važiuočiau su ta pačia pribuvėja ir ta pačia dula gimdyti. Tai kiek iš viso yra tų šalių aplankytų, koks ten pas jūs tas bagažas? Esi suskaičiavusi? Dabar visi kartu, kaip Kaja gimė Meksikoje, tai čia nepilnai 2 metai. Tai visi kartu, kad 5 mes aplankėm 28 šalis. Visi kartu 5. O prieš tai dar mes 4 esam buvę papildomai 4 šalyse. Tai va. Bet aš dabar jau skaičiuoju naujai, kur mes visi jau aplankę. Tai va, dar mes turėsim sugrįžti ir į Gvatemalą, ir į Belizę, ir į Kubą, kad ta prasme jau visi 5 būtų buvę. Turbūt dažniausiai žmonės pagalvoja apie tai, kaip moterys ar šeimos keliauja su vaikais, apie tokius vaikus, taigi pavojai, taigi čia tas, taigi čia lygos. Ar buvo kažkokių tokių ekstremalių, nežinau, situacijų, kur tikrai galvotum, ką čia dabar daryti, nes vis tiek ne Lietuva, atrodo, nepaskambinsi giminaičių, dar kažką. Ar buvo kažkokių tokių situacijų, kur tikrai galvojai, išsigandai pati?
Buvo keletas, bet čia labiau su tokiais, gal nelaimingais atsitikimais susiję. Nu, pavyzdžiui, naujų metų išvakarėse pernai mes buvom Tailande ir mūsų 2 berniukai bėgo iš vieno kambario į kitą ir susidaužė. Ir vienam trūko lūpą ir reikėjo važiuoti į ligoninę siūti. Nu, tai mes labai gerai paminėjom tuos naujus metus su fejerverkais, kaip sakant. Nu, tai nuvažiavome į tą ligoninę, susiuvo tą lūpą ir viskas. Nu, ta prasme, aš nežinau, nebuvo tokių jau labai didelių įvykių, bet va, toksai vienas iš įsimintiniausių, tai toksai. Po to, gal buvę, kad nerastumėm kur apsistoti, tai reikėdavo ieškoti per vietinius. O nebuvo, kad kažkokie gyvūnai, nežinau, gyvatės, negi čia visi gal... Matėm ir tų gyvačių, bet aš kažkaip nesureikšminu, jos tikrai ne už kampo nelaukia tave, žinok, su tavo kortele ir tavo vardu, žinai, kad mes tavęs laukiam. Ne, iš tikrųjų gyvačių aš mačiau tik kelias, nors mes ir po džiunglės vaikščiam ir viską, bet labai mažai jų matėm. Tokių, kad ten pavojingų gyvūnų irgi nepasakyčiau, kad mes matėm daug. Esat plaukėję ir su rykliais. Kaip vaikai, vis tiek mūsų galvoje, tai yra ryklys baisu, čia įkastus, numirsi, suvalgysi. Kaip vaikai, kaip jiem ta patirtis? Mano Markui tai buvo pati nuostabiausia patirtis. Man pačiai ir mano mama tada buvo kartu, tai mano mama irgi wow buvo. Nu, iš tikrųjų, jie ten bangininiai rykliai, tai jie labai labai dideli, bet jie yra nepavojingi žmonėms. Dauguma ryklių yra nepavojingų žmonių. Bet mūsų protas... Tai taip, nes viskas pavojinga. Iš tikrųjų, ne, mes tikrai nėra taip pavojinga. Tai su tais rykliais mes tiesiog plaukiam, nes tai buvo viena iš atrakcijų, kurias aš norėjau padaryti Filipinuose. Tai mes nuvarėm su vaikais, labai greitai tenai apmokymai vyko, ten plauki su valtim ir po to plaukiai iššokęs iš valties. Ir tikrai, wow, ta didybė jų, kaip jie ten plaukia šalia tavęs, jie tokie dideli, tikrai nuostabus. Nuostabios patirtys. Ten ir tas vaikščiamas su drambliais, su vėžliais, jūros plaukiojimas, ta prasme. Nerealios patirtys. Aš tai, pavyzdžiui, labai daug verkiu. Aišku, mano vaikam tai čia smagu, pavyzdžiui, bet aš tai net verkiu, man kiek, jo, man labai patinka. Tai kokios būtų 3 ar 5 šalys, kur sakytum, kad būtinai ir norėtum sugrįžti ir būtinai žiūrovams rekomenduotum aplankyti su vaikais, nes buvo pačios geriausios experience'ai, patyrimai. Man tai visos šalys labai nuostabios yra. Aš net nemokėčiau išskirti, iš tikrųjų, nes jos visos skirtingos. Ir, kaip pasakyti, mes kai kurių šalių galbūt nevažiuotumėm ilgesniam laikui dėl maisto. Nes, pavyzdžiui, Šri Lankoje, belenkoks aštrus maistas. Tu paprašai, kad padarytų neaštrai ir jie vis tiek aštrai atneša, jiem tai yra neaštru. Ta prasme, tai vaikai, pavyzdžiui, mano net numetė svorio Šri Lankai. Mes buvo mėnesį. Tai grinai, numetė svorio dėl to, kad nebuvo ką valgyti, nes jie tą neaštrų vis tiek aštrų padarydavo. Tai po to ant galo jau buvom susiradę kažką tai, kur kažką tai iš maisto. Tai jau buvo geriau. Bet, pavyzdžiui, tokia Šri Lanka, tai neilgam aplankyčiau antrą kartą, bet šiaip ir Vietnamas labai patiko, Tailandas nuostabi šalis, maistas puikus, tas oras puikus, gražus paplūdimiai, tos karstinės uolos, ir tie tos patirtis, Filipinuose plaukiamas su rykliais, Belizėje plaukiamas irgi su rykliais, su rajom, su tais dideliais jūros vėžliais. Meksikoje plaukiamas su banginiais, tas humpback whales. Yeah. Ten tai irgi man buvo nereali patirtis. Ta prasme, tu plaukiai vandenyne su tais dideliais banginiais. Ten aplinkui kužda ten tų medūzų daug. Irgi daug labai vėžlių, nes ten jie saugoja labai vėžlius ir paleidinėja juos po to išsiritusius iš kiaušinių. Mes irgi dalyvavom šitam visam paleidime vėžliukų, bet kadangi jie paleidinėja labai daug tų vėžliukų, jų labai daug būna. Tai ten plaukia grinai tarp jūros vėžlių didelių. Nežinau, sakau, labai daug, kur mums patiko. Ir Gvatemaloj, pavyzdžiui, prie Atitlano ežero. Tikrai negalėčiau išskirti labai kažkokią tai, nes man visos buvo labai nuostabios šalis. Tiek daug kartų esi minėjus Vietnamą. Kuom tas Vietnamas taip sužavėjo? Visi labai galvoja, kad ten labai visi biedni, ta prasme, neturtingi, labai tenai. Taip, jinai socialistinė respublika, yra ten dar Lenino paminklai stovi, kaip eini, pavyzdžiui, Hanojuje ar kažkur tai. Bet ten labai išsivystę miestai iš tikrųjų, kainos ir kokybės santykis yra pats geriausias, kokį mes
mes esam patyrę, pavyzdžiui, ten manikiūrą, pedikiūrą gerą, tikrai geros kokybės gali pasidaryti už $4. Masažas tikrai nuostabus 1,5 valandos yra $8. Nu, ir dar geresnė negu Tailande mums buvo, nors Tailandas labai garsėja savo tajų masažų. Apskritai, kainos ir kokybės santykis yra labai labai geras ir ten jie tikrai atsipalaidavę tokį gerį, jie savo kavytę, rūko ten savo savo cigaretės, atsipalaidavę, nu tikrai nepasirodė, kad tie neturi už ką valgyti, tikrai ne. Tai Vietnamas tikrai ir šiaip labai labai gražus, labai turi ir salų grožis ir, pavyzdžiui, tas Halong Bay įlanka, kur yra UNESCO paveldo vietovė, nu tikrai kruizą pasiėmėm, tikrai buvo labai gražu. Ninh Binh, pavyzdžiui, irgi Tamkok, nu tikrai verta tuos ryžių terasos, ryžių laukai, jų patys papročiai, kaip jie atrodo, kaip jie rengiasi, nu tikrai labai išskirtinė šalis. Tai kuris dabar iš jūsų, dabar, kaip supratau, tavo vyras irgi pasinėrės į keliones, kuris būna tas, kur pasakys, dabar važiuosim ten? Aš. Jisai labai labai patenkintas, kad aš visko rūpinuosi ir viską suorganizuoju. Bet man patinka, man visą laiką patiko domėtis tuo, patiko viską organizuoti. Ta prasme, aišku, kartais tikrai stogas važiuoja, ta prasme, ir nervina, ir pervargus būna, ir stresas. Tai nėra labai idealu, kaip sakant, kaip kitiem atrodo. Ne, visko būna, esu ir pervargus, ir nedamegojus, ir kaip pasakyti, bet ta patirtis viską atperka. Ta prasme, visur turi būti balansas, ne? Tai va, bet sakau, viską organizuoju daugmaž aš paklausiu kartais, ar, ta prasme, važiuojam ten, ir vaikų klausiu, iš tikrųjų, ar nori tenai pasidomėti, ta prasme, apie tą ir tą šalį, ta prasme, aš jiem parodau, nėra taip, kad aš ten... Jie net nežinau, kur skrenda. Jie tikrai nežinau, kur skrendam, kaip į Maldyvus skridam, nes tai buvo labai surprizas didelis. Bet šiaip visą laiką žinau, kur mes važiuojam, ką mes maždaug planuojam pamatyti, padaryti, kokius tenai, ar safarius, ar dar ką nors. O tai iš kur tu viską taip, iš forumų, kokių, iš kur googliniesi, kaip čia viską taip įmanoma suplanuoti ir sužiūrėti? Ir googlinu, ir esu forumuose, daug grupių, pavyzdžiui, dalinasi, paklausiu pati, pavyzdžiui, kur būtent, daleiskime, apie Dominikos Respubliką, irgi į Dominikos Respubliką įstojau į grupę Facebooko ir tiesiog klausinėjau, kas ten geriausia, ką vertėtų aplankyti ir panašiai. Pati labai daug ieško informacijos, pavyzdžiui, pati atsidarau Google Maps ir žiūriu, ta prasme, grinai ieškau per Mapsus, ta prasme, viską. Netgi Azijoje visoje, tai aš nuomavausi mašiną iš vietinių, pavyzdžiui. Jo, ne iš tų didelių kompanijų, mes nuomavom iš vietinių. Bet aš viską ieškojau irgi per Google Maps, pagal atsiliepimus, pagal patirtis kitų žmonių ir panašiai. Ir klausinėjau ir grupėse jo. Žinau, tavo vaikai neina į tradicinę mokyklą. Kaip čia sugalvoji šitą vietą, kaip vyras palaikė ir kaip sekasi tas homeschoolinimas? Mano vyras nežinau, kas yra homeschoolinimas iš pradžių, bet jisai sutiko su manim. Aš ir pati nelabai nutuokiau, kas tas yra, kol dar vaikai buvo maži iš tikrųjų. Bet aš kažkaip gvildinau tą mintį ir aš irgi kažkokioj grupėje buvau homeschoolerių čia, Neipirvilio gal. Tai va, ir aš kažkaip pradėjau domėtis, kas tas homeschoolinimas, nes aš galvojau, kad irgi nuo 8 iki 3 ten turėsiu sėdėti su jais ir juos mokinti tenai, žinai. O pasirodo, kad ten visiškai ne taip. Ten tikrai tą visą programą gali išmokti ir per pusę valandos, pavyzdžiui, jeigu pradinėse klasėse, ten gal aukštesnėse klasėse reikia ir valandos laiko per dieną, bet tu gali tenai, pavyzdžiui, mano neitas tai kartais pratybės padaro už pusę metų per vieną dieną. Tai ir dar daug jie mokinasi iš pačių kelionių, pavyzdžiui, jis man padeda ir kartais pats jam įdomu tuos bilietus užsakinėti, valiutų kursų keitimai visokie, pavyzdžiui, jis mintinai daugina, dalina, išmokęs būtent iš šitų visų patirčių. Jisai žino, kaip ieškoti tenai kažkokio, tai kur safarius dalės, toksai, mokinasi įvairiai, nepasakyčiau, kad labai tą... Renkamės vieną programą tik tai, kad mokintis iš jos, mes iš kelių susirinkam, kas mums yra geriausia, kas mums geriausiai sekasi galbūt. Mano vaikai ir sportus lanko, ta prasme, kai mes, pavyzdžiui, Lietuvoje būnam visą laiką sportus lankom kažkokius, Meksikoje lankė Muay Thai. Nėra, kad mes, ta prasme, tik tai keliautumėm ir tenai viskas būtų. Mes ir apsistojam ir palankom sportus ir pasimokinam ir mokinamės iš aplinkinių ir muziejų ir pastatų ir istorijas visokias ir viską. O nebuvo tokio vaikų prašymo į mokyklą? Ne. Ne, mano vaikai galvoja, kad mokykla yra kalėjimas.
mes nemokinam šito, tikrai ne. Bet esmė tame, kad jie galvoja, kad, uždarytas esi tarp 4 sienų ir tu negali išeiti, jiem atrodo kaip kalėjimas, pas juos taip susiklostė viskas yra. Jie sakė, žinant mano vaikus, pavyzdžiui, kiek mes gamtoje praleidžiam laiko, tai jiem būtų labai labai psichologiškai blogai būti uždarytiems ir nebūti gamtoje, nelakstyti, ypač berniukam, pavyzdžiui. Nes aš matau, kiek jiem reikia išsiduoti tą energiją visą paleisti, ta prasme, kad jie normaliai, lengvai nueitų miegoti vakare, pavyzdžiui, kad būtų išsilaksę, prisikvapavę gryno oro. Tiesiog nematau, kad mano vaikai, pavyzdžiui, dabar galėtų eiti į mokyklą. Aš nesakau, jie gali rinktis. Aš jiem visą laiką paklausiu, ar norėtumėte į mokyklą. Kol kas dar atsakymas yra neigiamas. Labai fainai, kad viskuo daliniesi su vaikais ir juos įtrauki į šeimos gyvenimą, kad jie gali spręsti ir kur keliauti, ir ar eiti į mokyklą ar ne. Kitas klausimas, kuris kyla turbūt ne tik man, bet ir žiūrovams, kurie žiūrės šitą laidą. Tai iš ką reikia daryti, ką reikia veikti, kad turėti tiek pinigų keliauti, nes čia turbūt didžiulė pinigų suma, kad aplankyti tiek šalių. Taip, didžiulė. Tai gali būti ir daug, ir mažai, žinokit, kaip pasakyti, kaip pasidarysi, turbūt yra mažiau negu galvoja visi, kaip pasakyti, ypač keliaujant Azijoje, bet labai noriu pabrėžti tokį dalyką, pavyzdžiui, kaip jau mes nusprendėm, kad mes parduosim namus ir mes keliausim ir buvo mūsų tikslas tą daryti. Žinokit, pradėjo taikytis mums opportunities, galimybės, ta prasme, kažkokios mums pamesdavo, ta prasme, dėl investicijų, internetų darbo ir panašiai, ta prasme. Tai mes tas ir pasiėmėm visas galimybės ir mes jomis naudojamės ir mes esam labai dėkingi ir iš to mes keliaut galim. Tai kaip sakant, jau kaip paleidai viską, tau gyvenimas pats siunčia. Aš labai naudojuosi manifestacijom, labai daug rašau, ko aš noriu, būtent kokius tikslus išsikeliu savo ir ką aš noriu turėti gyvenime. Ir aš labai daug vizualizaciją naudoju, įtraukiant visus savo pojūčius. Tai matyti, užuosti, klausyti, paliesti ir pajausti skonį. Ir tiesiog man yra labai daug išsipildę dalykų. Dar vienas toksai klausimas, tai yra vieta, kur jūs vadinate namais? Važiuojam dabar namo. Ir žinokit, labai geras klausimas, nes pavyzdžiui, mes visas vasaras leidžiam Lietuvoje. Ir vis tiek, kaip bebūtų gimta žemė, mūsų kalba, mums kažkaip labai artima yra ir mums tikrai patinka labai vasaras tenai leisti, nors nieko mes ten neturim, mes nuomojam, bet vaikų paklausus, pavyzdžiui, jie tikrai sakys, kad mes norim į Lietuvą, nes ten yra mano irgi tėvai, irgi turim draugų ir giminaičių ir pusbrolių ir pusseserių, ta prasme, tai nežinau, visą laiką važiuojam ir tikrai mums tenai kaip namai. Jau Amerikos kaip ir neskaitom namais daugiau. Tai grįžti į Ameriką jau griežtai... Mūsų šiaip verslas yra Amerikoje ir mes, ta prasme, pagal Amerikos programą mokinam vaikus, nes realiai mes gyvenam Amerikoje, bet labiau keliaujam, ta prasme. Mes Lietuvoje nesam grįžę, kaip pasakyti. Lietuva yra vasarom, tikrai nenorim tenai žiemų praleisti, bet kad sakyčiau, kad Amerika namai, žinokit, ne. Ir kad čia pilnai gyventi neplanuojam. Bet mes nežinom, ką rytojus mums duos, žinot. Tai šią akimirką esate Amerikoje, kur toliau, kur toliau? O, tai va, nesakysiu. Turit pamatyti patys, siurprizas. Bet vyras žino, ar tai būna viskas ir... Viską žino, mes kartu suplanavę esam daug maž. Nesam taip toli, tiesiog čia atvažiavam susitvarkyti reikalų ir toliau keliauti, tai kažkur apie šitos žemynus kažkas bus. Žinau, kad tikrai dabar žiūrinčios moterys turbūt įsikvėpia save kelionėmis ir tikrai nori kažką tokio pabandyti su vaikais, aš pati viena iš tų. Tai nuo ko pradėti? Ar tikrai ten nėra taip baisu, nes kaip pasižiūrė, atrodo visur šiukšlynas, ten nieko nėra, tai visi tik su motoroliniais laksto. Ar tikrai... nuramink mus, kažką tokio biškį padvaizį. Eismas tikrai yra crazy, kaip sakant. Žodžiu, nuraminsiu tik dėl to, kad visko parduotuvėse tikrai yra, degalinėse pilna pirkti, vaikai tikrai nevalgę neliks, visko yra ir atsigert, ir yra iš, kaip pasakyti, išvalyto vandens gerti, ta prasme, tikrai nebus taip, kad tenai badu jūs mirsit.
Eismas, mes visur nuomavomės mašiną, ne? Tai, pavyzdžiui, Šri Lanka, tai tikrai tenai neįdomu, nei šviesoforai, niekas, kas pirmas išvažiuos į tas pravažiuos, nu, ta prasme, tikrai crazy, bet jeigu nesat savim pasitikintis vairuoti, nevairuokit, pasimkit vairuotoją ir bus viskas puiku. Viskas yra įsprendžiama, o dėl pavojų yra tam tikros šalis, į kurias tikrai nevažiuotumėm, aišku, kur yra tenai karinis konfliktas ir panašiai, pavyzdžiui, dabar norėtumėm į šitą Jemeną, nes yra Sokotros sala, bet, pavyzdžiui, tenai vyksta kažkokie kariniai, nesutarimai, ta prasme, tai aišku, tenai nevažiuotumėm jau. Ne visada pasako, kas yra tiesa iš tikrųjų ir labai mums kelia baimę. Pavyzdžiui, kai mes važiavome į Meksiką, aš mamą atsiskraidinom iš Europos, bet jai ambasada siuntė, kad, ta prasme, nevykit, labai baisu Meksikoje, kartelis tenai, ta prasme. Ir mes, pavyzdžiui, su vietiniais bekalbant, sužinojom, kad, tiesiog yra tam tikros vietos, kur, geriau nesilankyti, kaip ir bet kur pasaulyje. Yeah. Tam pačiam Kaune, Vilniui, ta prasme, tu nesilankysi kažkuriuose vietose, kur yra, nesaugu. Tas pats yra visose šalyse, yra nesaugių vietų, į kurias tu tiesiog pasikalbėjęs, susižinojęs, nevažiuosi ir viskas. O tų vagių, visur yra. Tu, ta prasme, tai, kaip sakant, apsižiūrėk, būk, ta prasme, kaip pasakyti, susiprask apie savo daiktus ir viską, kad neatsitiktų kokia tokia vagystė ar kažkas ir viskas. Bet šiaip, pavyzdžiui, kad dėl nesaugumo, tai sakyčiau, mums sakė, į Meksiką yra labai nesaugu, bet mes niekada nesijautėm nesaugiai tenai. Ar yra kažkoks dalykas, dėl ko gailiesi? Kad, galėjau visai kitaip padaryti, negu padariau. Ne, aš nieko nesigailiu. Aš dabar, kadangi esu to kelioniai, biškį savo negatyvumą sumažinti ir, pavyzdžiui, supratimą apie kaip viskas vyksta, aš esu dėkinga už visą savo patirtis. Aš negaliu gailėtis nieko, nes aš nebūčiau ten, kur esu dabar, ta prasme. Kad ir kokios blogos patirtys buvę ar kažkas tai, bet mane tai atvedė ten, kur aš esu dabar. Ir aš, ta prasme, esu tik tai dėkinga. Tai už ką gyvenime esi labiausiai dėkinga? Aš tai tikrai esu dėkinga už žmonės, kurie yra aplinkui mane. Iš tikrųjų labai dėkinga esu už tave, nes aš labai daug mokinuosi iš tave, žinok. Tikrai labai daug iš tavęs mokinuosi. Man labai patinka su tavim bendraut. Esu dėkinga ir vyrui, ir vaikam, ta prasme. Mane, pavyzdžiui, vaikai ir vyras labai augina ir mokina. Tai patys didžiausi mano mokytojai. Jeigu ne jie, aš tikrai... Tu gal pameni, kokia aš pradžioj buvau, ne? Tai dabar labai išmokus daug, esu ir kantrybę, ir apsišarvavus biškai didesnę, ir supratingumu, ir priimti kitų skirtingą nuomonę. Ir išmokau džiaugtis kitais ir kitų pasiekimais, kitų kažkokiom tai gyvenime dalykais, kuriais, ta prasme, nepavydėti. Kadangi čia pas mus viskas apie keliones, ar yra kažkokia tiek tavo, tiek vyro kažkokia kelionė, kur taip svajoju, kad ten nuvažiuoti? Labai norim į Bora Bora ir Prancūzijos Polineziją. Labai norim. Ir norim į Zanzibarą nuvaryti. Į Tanzaniją. Tai va, dar Afrikoje nesam buvę. Aš buvęs Maroke, bet visi, kad nebuvę Afrikoje, tai va, norim labai į Afriką ir norim į Prancūzijos Polineziją. Žinau, kad esi tokia svajotoja, manifestuotoja, viską savo galvoje pradžiai sukuri ir žinau, kad tavo tos svajonės ir manifestacijos pildosi. Tai viena iš tų buvo kelionės, gal dar kažką gali pasidalinti su mūsų moterim ir įkvėpti jas, svajoti, nebijoti ir pamatyti, kad viskas pildosi. Tikrai yra buvę ir ne vieną, ir ne du kartus. Tikrai galiu pasakyti 100%, kad tikrai pildosi ir mintys materializuojasi. Viena iš tokių labiausiai neįtikinamų istorijų turbūt būtų, kaip aš antrą kartą važiavau į Ameriką. Nes pirmą kartą aš buvau pažeidus savo vizą ir užsibuvus ilgiau. Dėl to manęs 10 metų neturėjo leisti į Ameriką, bet aš vis tiek grįžus į Lietuvą, pabuvau tenai, mokinausi iš tikrųjų universitete, nusipirkau bilietus iš tikrųjų ir kiekvieną dieną rašiausi, kad aš važiuosiu į Ameriką ir mane įleis pro sieną. Ir žodžiu, 2 dienos prieš kelionę į tą Ameriką, aš sapnuoju sapną, kad aš einu pro sieną. Ir tamsi moteris yra imigraciniai
ir jinai mane praleidžia. Ir aš atskrendu, atsimenu, į Vašingtoną ir tamsi moteris mane priėmė ir mane praleido. Ir tai buvo neįtikėtinas dalykas, nes aš kaip tvarkiausi žalią kortą, manęs tiesiog ta atstovė paklausė, sako, kaip, sako, tu atvykai į Ameriką, sako, ir aš kaip papasakau, kad aš atvykau per sieną tiesiai per Vašingtoną ir man sakė, aš nesuprantu, sako, kaip, sako, tave įleido, sako, ta prasme, kas tenai sėdėjo imigracijai, sako, kaip tave įleido, nes ta prasme, tu turėjai nebūti įleista. Tai va, tai vienas iš tokių pasakų, istorijų iš tikrųjų, kurios aš supildė, bet aš pusę metų kiekvieną dieną rašiau, kad aš važiuosiu į Ameriką ir mane įleis. Ir viskas. Aš dariau tokį mindset challenge, ta prasme, kiekvieną dieną kažką darai, kad, pakeisti savo mąstymą. Ne? Ir, pavyzdžiui, ten buvo vienas iš klausimų, jeigu ten to pinigų netrūktų, turėtum kiek tu jų nori, ką tu dabar įsivaizduoji, ką tu darytum. Ir aš su visa vizualizacija sakydavau, kad aš sėdžiu ten labai prabangioj viloj, baltoj, su daug vietos, su Infinity tuo baseinu, su pusryčiais, mama sėdi su savo mėlyna suknele, tenai aš ten einu į baseiną su vaikais maudytis, vanduo toksai, ten aš matau palmių lapus ir jie kvepia, ką tik po lietaus, mūsų balkonas labai didelis, ta prasme, ir ką tu galvoji, aš tą dariau 2 mėnesius ir kažkaip Vietname atsidūrėm, ir aš kažkaip sėdžiu, pala, sakau, kažkoks pažįstamas vaizdas. Ir mes atsidūrėm viloje, grinai, va tokio, kokio aš įsivaizdavau, belenkokio prabangioj, irgi su vaizdu į džiunglės, su Infinity Pool, su pusryčiais, mama sėdi geria, grinai tą vaizdą, kokį aš įsivaizdavau, mes tokį ir gavom. Absoliučiai netikėtai, nes mes, kur užsisakėm, mums netiko, ten viskas bėgo, sulūžę, viskas buvo ir mes turėjom kitą paimti, visiškai susirasti ir visiškai netikėtai susiradom ją. Ta prasme, mama sako, kad čia sutapimai, bet aš netikiu sutapimai, žinai. Svarbiausia, manifestuot, rašyt, galvot, vizualizuot ir jaustis, kad tu jau ten tuo gyveni ir jau ten esi. Tikrai, žinokit, labai viskas veikia, tik tai reikia tikėti ir dirbti su savim. Ir nebijoti. Ne, baimė yra didžiausias trukdis šitam gyvenime, žinokit, bet, o kas blogiausia gali atsitikti? Nieko, realiai. 99% mūsų įsitikinimų, kad kažkas blogo atsitiks, tiesiog niekada neatsitinka, nes mes apkraunam savo smegenis visiškai tokiais dalykais, kurie niekada neišsipildys, ta prasme. Nes selvartam dėl kažkokių dalykų, kurie galbūt gali atsitikti, bet jie niekada neatsitinka. Tikimybė labai labai maža. Tai aš sakau, aš mažiau bijau. Labai ačiū tau, kad pasidalinai savo istoriją, labai tikiu, kad įkvėpsime daug porų, daug mamų keliauti su vaikais, galbūt net pasvarsyti apie tai, kaip gimdyti namuose ar kažkaip kitaip negu ligoninėje, arba galbūt net ir homeschoolinti. Tai džiaugiuosi, kad yra tokių visiškai, kaip aš vadinu, out of the box žmonių kaip tu, kurie pasidalina, kurie įkvepia. Tai man labai didelė garbė tave pažinoti ir visą laiką linkiu tau kuo didesnių įspūdžių, atradimų ir aš labai tikiu, kad vieną dieną aš būsiu irgi ta, kuri keliausiu ir eisiu tavo pėdomis.